Visų pirma, mes manom, tikim, kad esame jūsų verslo dalis. Aš labai džiaugiuosi, kad turiu begalę klientų, už kuriuos galėčiau šiandien scenoje kalbėti taip pat kaip už pačią save. Aš ateinu į darbą dirbti ne vien sau. Aš ateinu į darbą dirbti savo klientą. Aš noriu ne tik nuvežti jų siuntą, aš noriu tą klientą užsiauginti. Taigi mes ieškom sprendimų, kuriam įmonės, kurios kuria kitas įmonės. Globalus viena iš mūsų dukterinių bendrovių, kuri padeda jūsų verslams atsirasti internete. Ar žinot, kad unikalūs nišiniai dalykai gali būti kuriami ir čia pat, šalia mūsų? Štai Kaune, Aleksote, sukurti kabeliai, high-tech aparatūrai, sėkmingai parduodami Amerikoje kainuojantys tūkstančius dolerių. Ir mes džiaugiamės tą jūsų sėkmę. Ta sėkmė, kurią jūs sukūrėte patys, kurią galbūt mes jums padėjome sukurti. Kiekvienas toks atsiliepimas yra tikrai džiaugsmo lašas mūsų širdžiai. Lygiai taip pat įdedame visas pastangas, kad tas džiaugsmas atsirastų pas jūs, kaip ir šio ryto istorija, važiuodami į šitą konferenciją. Mes visi nekantriai laukėme, kada Danijoje bus įteikta mūsų dokumentų siunta deryboms, nes dėl blogų oro sąlygų jį šiek tiek vėlavo ir turėjome vos gerą valandą, kad ta siunta tikrai patektų ten, kur reikia. Ir mes tai padarėm, padarėm savo kolegų pagalbą. Kaip? Per ką? Kokiais būdais tai daro? Visų pirma, iš tikrųjų, tai per savo žmonės. Per savo žmonės, per stiprios komandos formavimą, per investicijas juos, į nuoširdų darbą, kuriant darnų, vieningą, darbingą, draugišką kolektyvą. Per savo vadovus, kurie mus visus skatina į kiekvieną situaciją pasižiūrėti kitų kampų, kurie mus moko mokytis ir gautą žinias pritaikyti savo kasdienį veikloje, kurie mus moko džiaugtis kiekvieną akimirką per iniciatyvą. Linenkis yra projektas mano kolegės sėdinčio šioje salėje, kuri savo iniciatyvą ir mūsų vadovų pagalba atidarė savo elektroninę parduotuvę. Kiekviena tokia ir panaši iniciatyva yra skatinama mūsų įmonė. Kas yra matrica? Pasakykit, ar yra daug matricų? Morfėjus matricos herojus pasakė paprastus žodžius. Žinoti kelią, tai nėra tas pats, kas juo eiti. Mes džiaugiamės, kad savo darbe kelią žinom ir turim galimybę kiekvienas tuo keliu eiti savai. Eiti per inovaciją. Ką reiškia knyga Eretika? Tai reiškia, kad perskaitę ją, jau 3 metai savo darbovietėje mes patys pasiskiriame savo atlyginimą. Ar daug kas tai daro esant šioje salėje? Ar yra? Per inovaciją susijusias ne tik tai su žemišku, bet ir su kosminiu verslu. Štai kaip UPS įsivaizduoja mūsų vaikai, aš manau, kad ateitis labai artima. Nes vienas iš mūsų akcininkų šiandien yra Carbon Blue Room organizacijos suburtos sero Richardo Bransono narys, kuris kovoja už mūsų viso pasaulio, už globalią ateitį. Lygiai taip pat svarbios yra vertybės, kurio mes vadovaujame. Mes tiesiog pagalvojom ir padiskutavom, kas gi mūsų vienyje, kodėl mes dirbam kartu. Mes tokie skirtingi, mes turim skirtingus tikslus, asmeninius, darbinius ir panašiai. Bet iš tikrųjų, kiekvienas mes žiūrim vieną kryptim. Mes labai mylim savo darbą, mes esam išprotėję dėl jo, tikrai nuoširdžiai galiu tai pasakyti. Mes mylim logistiką. Mylim tą, ką vežam, mylim ten, kur vežam, mylim tam, ką vežam.
Ir kiekvienas esam bet kurią minutę pasiruošę atsistoti šios salės ir reikia dirbti savo darbą, jeigu reikės. Savo darbę vadovaujame paprastu principu - velniop viskas ir daryti. Ir labai džiaugiuosi, kad šita patirtim kitais metais turėsim galimybę pasidalinti su Lietuvos moksleiviais, nes su organizacija Kitas variantas mes įgyvendinsim projektą ir išleisim Ričardo Bransono knygą, kuris bus prieinama visiems moksleiviams mūsų. Tai bus tęstinis paramos projektas, kurį verslo žinių dėka pradėjom šiemet. Zatos Kovi kūrėjas, Tony Shai, pakuždėjo mums idėją, kas, aš manau, kiekvieno mūsų darbe turės būti svarbiausia. Juk svarbiausia, kad mums kiekvienam yra laimingas mūsų klientas. Mes pradėjome nuo to, kad daliname laimę, daliname receptus laimėjai, kaip tą laimę pasiekti. Tai va šiandien mes atvežėm dar vieną receptą, šitas ne knygą, žurnalą, kurį norim padovanoti kiekvienam. Ir nuoširdžiai tikim, kad būsime laimėję, jeigu perskaitė jį, išgirdę mūsų patirtį, jūs tapsit nors kruopelytę laimingesni. Tai visi norintys po prezentacijos, kad per traukėlę prašom ateiti pas mus, mes mielai padovanosim po šitą žurnalą.